14-metis Zapyškio miestelio gyventojas Mantas atrodytų iš bendraamžių nieko neišsiskiriantis paauglys. Vaikinukas ruošia pamokas, dedasi knygas ir kiekvieną rytą keliauja į mokyklą. Tačiau kartą tarp mokyklinio inventoriaus į mokyklą iškeliavo ir pistoletas. Ir ne bet koks, o 9 mm kalibro guminėmis kulkomis užtaisomas revolveris. Buvo gauta informacija iš 2 moksleivių, kad pas vieną 8 klasės moksleivį kuprinėje yra ginklas. Mes radom pas jį ir ginklą, mes radom, jisai pats išėmė prieš savaitę įvykis su pinigais, su telefonu, ir įvairiausių tokių, iš jo sakau, ko tikrai tai, nesitikėjom paprasčiausiai. Pedagogai neslepia, kad pastaruoju metu paauglys ėmė konfliktuoti su kitais mokykloje besimokančiais bendramžiais. Esą šie iš jo reikalauja pinigų, neva už pavogtus daiktus. Pats įvykio kaltininkas prisipažįsta ginklą nugvelbęs iš senelio, o į mokyklą atsinešęs, norėdamas pasirodyti prieš draugus. O kam tu tą šautuvą nešeisi į mokyklą? Nepagalvoju. Bet vis tiek dėl kažko nešeisi. Šiaip nelabai buvo priežastis. Gal pasirodyti. Tai neturėjai nieko tikslo pagazdinti? Ne. Neturėjau tikrai. Nieko negazdinau su juo. O tu iššovei? Ne, neiššoviau. Mokyklos bendruomenė išgąsdinusi pistoletą 14-mečio senelis sako pirkęs turguje. Ir tai esą buvę labai seniai. Tikina nė karto juo nepasinaudojęs ir akylai saugojęs nuo visų kartu gyvenančių 8 anūkų. Bet šie vis tiek sugebėjo jį rasti. Galvojau, kad neras ir atrado. Nors guminėmis kulkomis šaudyti skirto revolverio apkaba buvo tuščia, mokyklos administracija džiaugiasi laiku įsikišusi ir atėmusi ginklą. Esą daugiavaikėje šeimoje augantis paauglys pastaruoju metu kėlė daug rūpesčių. Ekspertai aiškinasi, ar dujinių ginklų kategorijai priskiriamas revolveris nebuvo perdarytas naudoti jį pagal kitą paskirtį. Už disponavimą ginklais numatyta gana griežta bausmė. Laisvės atėmimas iki 5 metų, tačiau jos 14-metis greičiausiai išvengs. Kauno rajono policija pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl disponavimo šaunamojų ginklų. Neoficialiai teigiama, kad tyrimas gali pakrypti visiems netikėta linkme. Byla gali būti perkvalifikuota dėl ginklo įsigijimo ir keliama ne berniukui, bet vienam iš suaugusiųjų. Reporterė Edita Norkienė, Kauno rajonas, Zapyškis.